Gerbėjai Kristui, mėly Karmelito kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks ketvirtadienį kovo 4 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Šlovinkime Kristų karalių, kuriam su meile tarnavo šventasis Kazimieras. Šlovinkime Kristų karalių, kuriam su meile tarnavo šventasis Kazimieras. Ateikite džiaugsmingai viešpačių giedokim, šaukime iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikime jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmės. Šlovinkime Kristų karalių, kuriam su meile tarnavo šventasis Kazimieras. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo, jo rankoje visa žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausama padaryta jo rankom. Šlovinkime Kristų karalių, kuriam su meile tarnavo šventasis Kazimieras. Ateikite jo pagarbinti ir pulkime kniupsti. Klaupkimės prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas. Mes tauta, kurie jisai gano, kaimenė, kurie jisai vedė. Šlovinkime Kristų karalių, kuriam su meile tarnavo šventasis Kazimieras. O kad išgirsime šiandien, ką jis jums byloja, nebūkite kitai širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos dieną, gundė ten mane jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Šlovinkime Kristų karalių, kuriam su meile tarnavo šventasis Kazimieras. Per 40 metų atgrasitoji karta man buvo, tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl aš už jį prisiekiau, jie neįžingsi mano atilsio kraštą. Šlovinkime Kristų karalių, kuriam su meile tarnavo šventasis Kazimieras. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Šlovinkime Kristų karalių, kuriam su meile tarnavo šventasis Kazimieras. Kylančios aušros spindėsys iš lėto, skelbė saulė toj užtekėsiant. Šitaip tu, Kazimierai, pakilai dangų, kūną palikęs. Jau skausmus visus pamiršai, didysis vyre, jau dangaus ramų malsuoji, virš pasaulio šio šviesumų džiaugės, oro geresnio. Didingesnis tavo ant galvos vainikas, iškilesnis daug tavo rankos skeptras, tegu tie, kurie čia turėjęs, kuriuos čia turėjęs būtum žemės valdyti. Taip dabar gali tu tėvynę savo sergėti ir globot, kad klastingas priešas nesiverštų jon, kad bus iškeitautai, jis negrasintų. Dievui tėvui ir mylimajam sūnui, ir godėjai dvasiai garbė per amžius, ir valdžia vienam amžinybei lygybei, viešpačių dievui. Amen. Atsiminė jis tave, viešpatė gulėdamas guolį, tavo sparnų pavėsiai krykštavo iš džiaugsmo. Atsiminė jis, viešpatė gulėdamas guolį, tavo sparnų pavėsiai krykštavo iš džiaugsmo. Dieve, tu esi mano dievas, tavęs aš ieškau. Ilgis tavęs mano gyvastis, trokšta tavęs mano kūnas, kaip sausra pavargus ir išvilus žemė. Leis šventovėje tavimi gerėtis, leis gergėti tavo galybę ir garbę. Tau ištikimoji meilė už gyvastį man brangesnė, mano lūpos skelbė tavo šlovę. Šlovinsiu tave, kol gyvensiu, rankas į tave tiesiu, šauksiuosi tavojo vardo. Sotus aš būsiu lyg po turtingų vaišių, šlovinimo giesmės džiaugsmingai gėdosiu. Atsimenu tave gulėdamas guolį, mastu per keurą naktį. Kad tu mano pagalba, tavo sparnu pavėsi, krikštau iš džiaugsmo. Prie tavęs aš glaudžiuosi, tavo dešinė mane palaiko. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Atsiminė jis tave viešpatie, gulėdamas guolį,
tavo sparnų pavėsį, krikštavo iš džiaugsmo. Šlovinkite viešpatį, teisiųjų dvasios ir sielos, šlovinkite viešpatį, ištikimieji ir nuolankiai širdžiai. Šlovinkite viešpatį, teisiųjų dvasios ir sielos, šlovinkite viešpatį, ištikimieji ir nuolankiai širdžiai. Šlovinkite viešpatį visi viešpatį sukurtieji, garbinkite ir didžiai aukštinkite jį per amžius. Šlovinkite viešpatį dangaus, šlovinkite viešpatį viešpatės angelai. Šlovinkite viešpatį visokie vandenys, esantis viršum dangaus skliauto. Šlovinkite viešpatį visos galybės, šlovinkite viešpatį saulė ir mėnulį, šlovinkite viešpatį dangaus žvaigždynai. Šlovinkite viešpatį rasus ir lietus, šlovinkite viešpatį visokie vėjai, šlovinkite viešpatį ugnį ir kaitrą, šlovinkite viešpatį speigai ir karšį. Šlovinkite viešpatį rasos ir pūgos, šlovinkite viešpatį vėsumą ir šalnos. Šlovinkite viešpatį ledai ir sniegynai, šlovinkite viešpatį naktis ir dienos. Šlovinkite viešpatį šviesą ir tamsybės. Šlovinkite viešpatį žaibai ir debesys. Te šlovina viešpatį žemę, te gėda jam gyrių ir te šlovina jį didžiai per amžius. Šlovinkite viešpatį kalnai ir kalvos, šlovinkite viešpatį želmenis, augantys dirvoj. Šlovinkite viešpatį vandens šaltiniai, šlovinkite viešpatį jūros ir upės. Šlovinkite viešpatį banginį ir visą, kas jūroje nardo. Šlovinkite viešpatį padangių paukščiai. Šlovinkite viešpatį žvėris visi ir galvijai, šlovinkite viešpatį vaikai žmonijos. Šlovinkite viešpatį Izraelį, garbinkite didžiai aukštinkį per amžius. Šlovinkite viešpatį, viešpatis kunigai, šlovinkite viešpatį, kurie jam tarnaujat. Šlovinkite viešpatį teisiųjų dvasios ir sielos, šlovinkite viešpatį ištikimieji ir nuolankiai širdžiai. Šlovinkite viešpatį Hananiją, Ozalį ir Mišaelį, garbinkite ir didžiai aukštinkite jį per amžius. Šlovinkime Tėvą ir Sūnų šventąją dvasę, garbinkime ir didžiai aukštinkime jį per amžius. Šlovinamas esi dangaus aukštybei, aukštinamas ir garbinamas per amžius. Šlovinkite viešpatį teisiųjų dvasios ir sielos, šlovinkite viešpatį ištikimieji ir nuolankiai širdžiai. Te džiugai ištikimieji garbę pasiekia, džiaugsmingai jų lūpos, te šlovina Dievą. Te džiugauja ištikimieji garbę pasiekia, džiaugsmingai lūpos, te šlovina Dievą. Gėdokite viešpačią naują giesmę, šlovinimo giesmę susibūrė jo ištikimieji. Tesidžiaugia Izraelis savo kurėjų, sūnų Ziono savojų karalimu. Te šlovina jo vardą, švendiškai šokiais, te skambina lyra, te būgnė būgneliais, te gėda jam šlovinimo giesmę. Savo tauta juk džiaugiasi viešpas, kukliuosius pergalį puošia. Te džiugauja ištikimieji garbę pasiekia, iš džiaugsmo te gėda visą naktį. Džiaugsmingai lūpos te šlovina Dievą, o rankoje dviešmenį kalavietę laiko. Kad tautų nedorėliams atmokėtų ir gentims teismą surengtų. Jų karalius sukaustydami pančiais ir jų didžiūnus grandinėm. Vykdydami teismo sprendimą. Tai garbė bus jums, Dievo šventieji. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Tai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Te džiugauja ištikimieji garbė pasiekia, džiaugsmingai lūpos te šlovina Dievą. Dėl Dievo gailestingumo prašau jūs, broliai, aukoti savo kūnus kaip gyvą, šventą, Dievui patinkančią auką, kaip dvasinį Dievo garbinimą. Ir nesiekite šio pasaulio, bet pasikeiskite atsinaujindami dvasę, kad galėtumėte suvokti Dievo valią, kas gera, tinkama ir tobula. Dievo mokymas savo širdyje jis laiko. Dievo mokymas savo širdyje jis laiko. Nesviruodamas žengia. Savo širdyje jis laiko. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Dievo mokymas savo širdies laiko. Tiesos mokslas buvo šventojo Kazimiero burnoje, jo lūpose nerasta melo. Tiesus ir romus vaikščiojo jis su Dievu ir daugelį atitraukė nuo nedoro kelio. Tiesos mokslas buvo šventojo Kazimiero burnoje, jo lūpose nerasta melo.
tiesus ir ramus vaikščiojo jis su Dievu ir daugelį atitraukė nuo nedorojo kelio. Šlovė viešpačiui, Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė išvadavimą. Jis pažadino gelbėdamas galingą savo tarną Dovido namuose. Kaip nusenų senovės buvo skelbė savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tu jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoj per visą savo gyvenimą. O tu vaikelė būsi vadinamas aukščiausiai pranašu, nes tu esi pirmą viešpaties jam kelio nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą iš nuodėmės leidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Tiesos mokslas buvo šventoje Kazimiero burnoje, jo lūpose nerasta melo. Tiesus ir ramus vaikščiojo su Dievu ir daugelį atitraukė nuo nedoro kelio. Viešpatie Dieve, šventąjį Kazimierą mums davei kaip krikščioniško gyvenimo pavyzdį ir mūsų užtarėja. Dėkojame tau ir nuoširdžiai meldžiame. Globok savo žmonės viešpatie. Globok savo žmonės viešpatie. Šventąjį Kazimierą apdovanoji tyra ir jautri širdimi. Skatink mus vengti blogį ir atjausti skurstančiuosius. Globok savo žmonės viešpatie. Šventasis karalaitis šlovino tave, suklūpdamas prieš altorių. Mokyk mus branginti mišių auką ir iš jos semti stiprybę. Globok savo žmonės viešpatie. Karaliaus sūnus šventasis Kazimieras parodė savo nuolankaus tarnavimo pavyzdį. Įkvėpk valdančiuosius būti teisingus ir nesavanaudiškai visiems padėti. Globok savo žmonės viešpatie. Šventajam karalaičiui suteikė jėgų nugalėti įvairius išmėginimus, stiprink visus patiriančius sielos ir kūno sunkumų. Globok savo žmonės viešpatie. Trupoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Globok savo žmonės viešpatie. Tėve mūsų, kuris esi danguje. Teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonas duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Šventajam Kazimierui užtariant, suteik mums visagalis Dieve, malonė visą gyvenimą teisėti. Ir tyra širdimi tavęs klausyti, nes tau tarnauti, tai yra viešpatauti. Prašom ver mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.